Sveiki visi krepšinio aistruoliai, jūsų ekranuose Kėdainių arena, BetSafe LKL pirmenybės, Kėdainių Nevėžis Vilniaus rytas. Štai tokia dvikova šį penktadienio vakarą pasitinka jūs visus, na ir tai išimtis iš taisyklės, darbo turės prieš Parahauskį, Echodą ir kitus Vilniaus aukštaūgius. Tiek Maldūnas, tiek Balašavas, na ir neatsitiktinai ir Tomas Parahauskis. Faktas, kad jam buvo aiškinta ir pasakota, bet viena yra pasakoti, o kita jau visą tai savo kailiu. Klimavičius ir Gerstas jau starto penkite pradėjo rungtynės. Vynetas gražus, perdėjimas Gabrieliui Maldūnui. Ir Nevėžis po minutės. Deividas Kirvydis vos nepameta kamuolio ir pameta jį. Martinas Junakovičius išsaugo jį savo komandą ir čia Donte Parkerio du taškai ir persvirti. 4 sekundės lieka atako, Nikita Balašovas, kaip išdūrė Martyną Echodą. Rezultatą dėjimui krepšys Tipčevičius, 3 taškai, Vilniaus ryto komanda. Nikita Balašovas vėl prieš Martyną Echodą, dabar labai sunku metimo atlieka. Aš tikėjotės, aišku, ir jūs, ypač polime. Markeris Marmatas tik po 5 taškus rinko. Artiomas Parahauskis per Nikita Balašovą. Komandai 10, jų yra surinkęs Arnas Butkevičius, o čia Martinas Junakovičius, antrojo kėlinio pabaigos. Kristas Kreimeris centruoja prieš Donte Parkerį. Atėjo į pagalbą Gabrielius Maldūnas. Taip, po krepšių lieka erdvės ir Arnas Butkevičius. Donte Parkeris atakuoja Kristą Kreimerį. Kristas Kreimeris pilnai. Ir čia Gabrielius Maldūnas išveda į priekį Kėdainių Nevėžį. Šiaip ne tai Vilniaus rytas po 2 kėlinių. Priekyje tik tai vienu tašku, tai reiškia, kad šį penktadienio vakarą verta likti su mūsų interneto transliacija. Ir per tą laiką vilniečiai sužais Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalį kitą savaitę su Juventus. Jeigu pavyks patekti į finalo 24-27. Sirvydis dar kartą iš toli, geras šansas ir aišku, Deividas Sirvydis visas rungtynės pro šalį nemetys. Apskritai buvo nulinis, bet ir krepšė atakuoja žymiai rečiau nei sezono pradžioje. Rokas Tipčevičius, dar vienas ryto tritaškis. 3 sekundės, Junakovičius, gražus perdavimas ir Nikitos Balašovo dėjimas. Ideali šiame kelinyje. Tipčevičius į baudos aikštelę, pražanga prieš tai, taškai įskaityti. Taškai yra įskaityti, ar tai Nevėžio žaidėjas. Rokas Tipčevičius didina ryto pranašumą iki 10. Benžius išmaldo Valdo Vasilio ir trenkia dar vieną tolimą bombą. Arnas Butkevičius sėkmės ten neranda, Donte Parkeris su Vasiliumi į priekį ir taškai verčiantis Dainio Domaitį prašyti minutės pertraukėlę. Zeidas Gerstas nugara dabar prieš Kreimerį. Žaidžia ir žaidžia sėkmingai. Zeidas Gerstas, kokių metų debiutantas. Turbūt nedaug buvo tikėjęs, jog šiandieną Kėdainiuose gali įvirti tokia kova. Artiomas Parahauskis čia jau, aišku, šaukštai pakvėtų. Zeidas Gerstas. Minimas iš toli. Taiklus metimas iš 3 taškų zonos. Turi šansą Gintautas Matulis. Gražina kamuolį, Minetas meta ir trūko labai nedaug. Jog Regimantas Minetas šiandien pataikęs vienas svarbiausių tritaškių metimų, kuris sumažino skirtumą iki vieno taško, dabar dar būtų metimu per rankas iš vidutinio nuotolio išvedęs Nevėžį ir į pergalingą pranašumą. Ir kaip ten bebūtų, šios rungtynės Kėdainiuose tikrai turėjo palikti gilų įspūdį visiems krepšinio gerbėjams. Mindaugas Girdžiūnas, rezultatyviausias Vilniaus ryto žaidėjas, 16 taškų, 3 rezultatyvus perdavimai, Nevėžio šiandieną po 12 taškų pelnė. Deonte Parkeris ir Regimantas Minetas, 11 surinko Gintautas Metulis. Vakaras. Nu ką, važiuojam. Kidi Tour Karaliaus Mindaugo taurė vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.